kiekvienas mūsų žiniomis terorizavo žmonės Šilainiuose savaitę laiko, paskui pakeitė savo buveinę į Partizanų gatvę ir paskui visai netoli nukeliavo į Krėvės prospektą. Ten žmonės juo rūpinosi, šėrė, krūvos batono ir viso ko buvo palikta jam, tai užtaisi toks įmitęs ir kodėl jam tada bijoti žmonių, jeigu žino, kad ta ranka šėrė. Tai bandžiau aš įsiaiškinti su moteriškė, kodėl jinai šeria, prašiau nebešerti tų paukštų, tada jie tiesiog skristų į savo natūralią gamtą, varliauti į laukus kažkur tai, peliauti ir taip toliau. Na, jinai man teigia, kad jis yra naminis, dėl to, kad jisai nebijo nieko, tai dar tik noriu pasikartoti, kad jie nebijo dėl to, kad jie žino, kad juos tai šeria. Tai yra vienas iš tų paukščių, kuris šeriamas labai greitai pripranta ir tampa tokia kaip didelė naminė višta, taip kaip mes vadinam. Tiesiog ir jisai jau gamtoje iš tikrųjų ganėtinai sunkiai paskui išgyvena. Tai va, kadangi šitas gandras dar nėra matos jauniklis, tai tikėtina, kad jisai dar gali savo paskui grįžti natūralią gamtą. Kaip jisai terrorizavo tos žmonės, lampinėje? Na, iš tikrųjų jisai nieko tokio, būtent šitas gandras, kaip supratau, nieko tokio labai nedarydavo. Tiesiog žmonėm labai keista, kad miegamųjų namų kvartale vaikšto gandras. Tai nes daug labai turėjom skambučių, tikrai per dieną gal 30-40 dėl šito gandro. Vien dėl to, kad jisai stovi. Tai pirmas klausimas būdavo iš žmonių, ar tai yra normalu. Kai, aišku, jeigu žmonės klausosi, mes jiems bandėm paaiškinti, kad yra normalu, tiesiog reikėtų gandro nešerti ir jisai tikrai išskris ir taip toliau. Aišku, kurie žmonės sunerimo dėl to, kad šalia yra judrios ganėtinai gatvės. Tai, o tas šitas mūsų draugas net ir mašinų nebijodavo.